palaimintas Teofilius Matulionis Teofilio Pilpos atsiminimuose. Ieškodami prisiminimų apie palaimintojo Teofiliaus Matulionio gyvenimą, 2018 m. spalio pabaigoje aplankėme arkivyskupo giminaitį Teofilių Pilką. Jį kalbina Punsko parapijos vikaras, Teofiliaus Matulionio kanonizacijos proceso bylos postulatorius, kunigas Marius Talutis. Ar aplankėt vyskupą, kai jisai gyveno Kaišiadoryse? Aplankiau ne vieną sykį aplankėm. Vyskupas 57 metų kovo 4 dieną. Jam irgi tada šioks toks buvo jubiliejus, nes buvo šventintas kunigus 90-aisiais metais, kaip tik tada prisiminėm, jūs pradedat gyvenimą, o aš jau, sako, jau 57 metai, kaip esu šventintas kunigų. Bet jūs čia kalbate jau 57 metais, vyskupas buvo Birštone. Bet o kai buvo vyskupas Kaišiadoryse nuo 43 iki 46 metų, kai buvo Kaišiadorių ordinaras, ar tuo metu? Tuo metu ne tik tai labai skaudžiai pergyvenau, kaip brolelis pasakė, kad sako, vakar vyskupą areštavo, reiškia. Ir kaip tik tai ir mane. Aš tada dirbau kooperatininku ir mane apkaltino, ten straipsnis, žiaurus straipsnis buvo, kad aš žudė žmonės gimtinėje ir taip toliau, kad čia šitoje vietoje ne vieta tokiems nusikaltėliams. Ar saugumiečiai bolševikai žinojo, kad jūs esate vyskupo Matulionio giminaitis? Nu, niekados nepareiškė, negaliu pasakyti. Niekam nesigirdavau, taip. O kada pradėjote su vyskupu susirašinėti laiškais? Ar esate gavęs iš vyskupo laišką? Gavęs laišką ir prieš vestuves, atsiprašau, mat 57 metais minėjau, kovo 4 dieną mums vyskupas suteikė moterystės sakramentą. Tai kurioje bažnyčioje? Birštono bažnyčioje. Ir tada buvau gavęs laišką, nu, užklausimą tokį, kad pristatyti, nebegaliu pasakyti teisingai, testimonijom. Taip. Testimonijom. Nu ir tada, reiškia, kad tikrai žinojo ekscelencija, kad aš nevedęs ir lankydavausi anksčiau. O kaip dabar, ar esate rašęs vyskupui laišką kokį arba iš jo gavęs, kai jisai buvo Potmos invalidų namuose? Taip, Potmos invalidų namuose lankėmės mes su broliuku. Lankėmės du kartus. Ar esate vyskupą lankęs Vladimiro kalėjime? Ne, nesu. Ten buvo pagal turimas žinias negalima buvo lankyti. Net negalima buvo siuntinių siūsti. O papasakokite, kaip atrodė tie Potmos invalidų namai, kur vyskupas gyveno. Kiek žmonių gyveno tame name? Ar vyskupas gyveno vienas, ar su juo kartu gyveno daug žmonių? Gyveno daugiau žmonių, ten turbūt keliasdešimt gali būti, nes buvo nemažai lietuvių ir kitų tautybių, estų buvo, ukrainiečių buvo, ypatingai prisimenu tada ukrainiečius, kai jie išlydėjo vyskupą į Lietuvą.
ką jie? Prašė palaiminimo, labai graudžiai verkė. Šitas išliko man atmintį. Vienas buvo aklasis ypatingai. Ekscelencija sakė, pasimatysime pas viešpatį. Ten mums atsidarys aklinos akys. Jūs buvote, jūs kartu su vyskupu važiavote iš Potmos invalidų namų ir grįžote būdų į Lietuvą, taip? Taip. 56 metais. 56 metais, gegužės 3-4. Nuvažiavote, kaip jūs nuvykote traukiniu pasimti? Taip. Važiavote vienas ar keliese važiavote? Vienas važiavau, vienas. Buvo gauta telegrama, asvobaždion, tai yra dar, nuorašai yra, tos telegramos, asvobaždion. Tada pranešė, prisimenu brolis, greičiau važiuok, reiškia, kaip pažadėjai, anksčiau buvo, kai buvome, anksčiau metais pas vyskupą, tada pažadėjau. Jeigu paleis, atvažiuosiu ekscelencijos parlydėti. Nu ir savo pažadą išpildžiau ir... Ar vyskupas jau žinojo, kad jūs atvažiuojate? Nu tai, matomai žinojo, kad atsiuntė telegramą asvobodžion. Kaip vyskupas jūs pasitiko, kai atvažiavote? Nu, ir kiek laiko, ar dar tenais iš karto važiavote, ar dar pabuvote kurį laiką kartu su vyskupu Potmos tuose namuose? Pabuvau dar, pamaitinau blakes šviežių lietuviškų kraujų. Labai, labai blakes kandė naktį. Naktį negalima buvo miegoti. O vyskupas sako, man nieko, atseit ar pripratę, ar joms nebereikalingas tas kraujas. Ir miegojote kartu su vyskupu kambarį, tam pačiam kambarį, taip? Tam pačiam kambarį. O vyskupas gyveno vienas kambarį tada? Nu, man atrodo, kad jis gyveno vienas. Tik tai... Jį ten aptarnaudavo vienas lietuvis, atneždavo siuntinius, reiškia, pinigų siuntas atneždavo ir ten paskirstydavo tam tikrom porcijom tą maistą gautą. Tas ten nuo Vilkaviškio, gal dabar ir gyvas dar, o gal amžinatilsį jau.